Паша, imtyniauji normaliai. Imtyniauji. Imtyniauji. Imtyniau. Metimą jam. Va, ant nugaraus. Va. Smaug, eik. Kojas. Eik iš ten. Eik iš ten, sakau. Nusimes jau kojas. Eik iš ten. Stokis, eik iš ten. Ne į galvą. Į galvą nemuš. Eik iš ten. Stokis. Rankus nepaleisk. Rankų neduok. Stok. Stok. Padaužyk jam į korpusą. Užtenka, stokis dabar. Stokį, nusimes kojas jau. Ne, neduok rankus, neištiesk rankų. Neištiesk. Į pilvą rankas ir kelią kiš dabar. Kiš kelią, va. Ramiai dabar. Paša dabar ramiai būni. Ramiai. Neskubėk. Ant rankus dirbi, neskubėk. Neduok nusimes. Niekaip tiek nedumės. Nemes. Va. Davai. Va. Maladės. Nusiim šalmą. Malačius.